Dešimtoje vietoje žudikas Tupanas, Kauno Žalgirio prancūzas, smogė Utenoje paskutinę rungtynių sekundę. Pirmas perdavimas Akseliui Tupanui, laisvas jis meta iš krašto ir pataiko prancūzas paskutinę sekundę ir lieka. Laipteliu aukščiau Pauliaus Petrilevičiaus auklėjamosios priemonės Valerijui Lichodėjui. Ramus Kėdainių krepšininko pasivaikščiojimas parke baigėsi liūdnokai. Petrilevičiaus blokas Valerijui Lichodėjui. Pasirodė Gintautas Matulis pirmą kartą šiuose rungtynėse, ją buvo adresuotas kamuolys. Aštuntoje vietoje visą Lietuvos rytą apibėga Žanis Peineris. Lietkabelis vilniečiams nepasipriešino, bet Latvijas susigalvojo savo pramogų. Jis atrodo aišku šitose rungtynėse, Žanis Peineris gražus, dėjimas iš viršaus. Kreimeris buvo prie jo ir paleido Latvijai amerikietis. Gražus labai, iš tikrųjų dėjimas. Septintoje pozicijoje per galvas traksi pieno žvaigždžių smarkuolis Večeslavas Bobrovas. Nukentėjusysis šioje byloje Simas Buterlevičius. Jis nepiknaudžiauja. Bobrovas gauna savo parašiutą iš Arturo Ausijo ir galingas atakos finišas. Dar kartą. Ten šikšnė galėjo būti fiksuojama pražangai. Judam pirmin kartu su Brendonu Deivisu. Ne kiekvieną dieną kas nors taip sulaiko Klaipėdos Terminatorių Simą Galdiką. Galdikas ir Brendono Deiviso blokas. Ir tai buvo lemiamas turbūt šių rungtynių momentas. Dabar Misičius eismės baudų, ironiška Galdiko šypsena. Dešimtuko viduryje pluša Utenos Juventus bokštas Laronas Dendis. Puolime Vinis iš viršaus, gynyboje labanaktis Tomui Dimšai. Meta ir Laronas Dendi darbuojasi gynyboje taip pat efektingai. Blokas ir piktas Laronas Dendi, piktas tarsi būtų apvoktas. Ketvirtoje vietoje ir vėl kenčia Prienų Birštono Vytautas. Šį kart Šeškaus brolyje terrorizuoja Krisas Kreimeris. Ar yra kažkas buvę panašaus? Krisas Kreimeris įsibėgėja ir ataka pabaigė lyg koks naikintuvas. Trečias gražiausias epizodas priklauso dešimtuke jau matytam Laronui Dendžiui. Lyg Nevėžiui dar problemų būtų maža. Antra vieta ir čia Utenos Juventus tatuiruočių salono lankytojas numeris vienas Arvidas Šikšnius. Jis pagal visą lietuvišką svetingumą pasveikino pieno žvaigždžių debiutantą Lisa Šošį. Šikšniaus stogas, reikia žaisti toliau, Šošį, priekaištingai žiūrėjai teisėjus. Gražiausio mėnesio epizodo autorius tikrai ne pirmą kartą šį sezoną Večeslavas Bobrovas. Lieka tik vienas klausimas. Kiek dar aukščiau jis gali gaudyti tokius perdaimus? Opa! Čia labai gražu. Ausijas ir Bobrovas jau antrą kartą šiose rungtynėse surengė tokį pat labai panašų alejupą. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.